Proto Pemza. Vėliau arčiau pasistumbi iš. Norėjau sakyti su kojom, bet užteks ir tarpu prieščiau. Anyway. Ne, tai nėra intro. Gerai, kad žinai, mes niekada nežinom, kur pokalbis prasidės, bet visada žinom, kur jis pasibaigė. Mėly tinklalaidžių klausovai, po kiek ilgesnės neįprastai pertraukos jūs vėl džiugina nešvankiais vitražais išmargintas audiofilinis langas į gamtą, dar kitaip žinomas kaip Proto Pemza. Kaip ir visada, su jumis sveikinasi žmogus, kuriam niekada esant gamtoje neprireiks gerti savo šlapimo, Tomas. Ahoj, ahoj. Savo pasisveikinimo kalbą kitoje dimensijoje esančiomis akimis vis dar besirenkantis astraliniais gamtos pusės vaikščiotojas Povilas. Ni hao. Drąsų crikey, riktelnantis Steve'o Irvino doppelgangeris iš tamsiosios dimensijos Vilius. Kuomet rašytinėse šaltinėse pirmą kartą buvo paminėtas Lietuvos vardas, Naujoje Zelandijoje vis dar negyveno žmonės. Sveiki. Ir aš, nei Richardas, nei Kazlauskas ir tikrai nemielas dėdulį Aivaras. Šiandien po porą mėnesių trukusios kraujo, ugnies, brutalizacijos, fiestos, Proto Pemza pristato skonio paletės pravalymo epizodą. Juk net geriausias suktinis nebėra toks pats skanus po kasdienio vartojimo. Grįžtame prie paprastesnių dalykų – į gamtą. Ne tie, kas negali savo gyvenime be pūvančių kūnų smarvės, arba negali pakęsti mažesnio masto pasakėlių, turi teisę į ramesnį poilsį. Poilsį, sakai. Visiška nesąmonė. Arba pasakokit, arba reklama skaitykit. Dvasia kalbanti per Tomą, be gone! Gerus produktus ne tik negaila reklamuoti, bet šitai dar mus ir parėmė daryti epizodus, kurie yra prieinami visiems. Man atrodo, tai pačiai dvasiai reikėtų palsėti. Kalbant apie tai, sunkias anklodis net nerimastingai šmėklai užtikrintų gerą poilsį. Nu, net mani esanti dvasia sušipurtė. Tai tesiklauso. Iš aukščiausios kokybės medžiagų pagaminta ir jūsų kūno svorį pritaikyta antklodė yra moderni terapinė priemonė, stipriai pagerinanti miego kokybę. Ai, nu ir kažkaip ją galima naudoti nepriklausomai nuo amžiaus, ar ne? Jo, ir nuo savęs asmeniškai pridėsiu, kad dar ir padeda su sunkiu užmigimu naktį. Tas spaudimas nuramina kūną. Sako, išsiskiria daugiau miego hormono melatonino tada. Kai daug streso, tai čia yra tai, ką daktaras užsakė, kaip amerikonas porintų. Nereik net dvasių išvarymo. O prie viso šito viskas sukomplektuota taip, kad žiemą nebūtų per šalta, o vasara per karšta. Nu, tai mažam kokia nuolaidukė. Aišku, Tomai, ir jie apsėdusi dvasia. Mūsų klausytojai sunkia anklodė portale sunkiasanklodės.lt panaudoja kodą PROTOPEMZA10 galės įsigyti net su 10% nuolaidą. 10%! 10%! sunkiasanklodės.lt kodas PROTOPEMZA10. Pailsink savo dvases be egzorcisto. Paskutiniu metu kartais atrodo, kad meškos grįžta į popkultūros forpostą. Aišku, gal čia man vaidenasi, nes šis žodis dažniausiai mano medijose pasirodo suporuota su terminu kokainas, kas turbūt užduoda klausimą, dėl ko jį taip dažnai matau. Kaip be būtų, besikuisdama savo paties galvos sūryje, prisiminiau vieną mažesnę istoriją, kuri, nepaisant savo masto ir žiaurasties trūkumo, nestokoja adrenalino ir turbūt dar svarbiau intrigos. Pristojus ir pagalvojus, tai yra turbūt viena keistesnių istorijų, keliančių klausimus apie mūsų žmogiškosios prigimties ancestralinį ir astralinį ryšį su gamta ir jos gyventojais. Jūsų dėmesiui Timothy Treadwell'o, dar žinomo Grizzly Man, arba kad mūsų suvanta nepradėtų vaikytis visokios kalbonosių komisijos, grizliažmogio vardu istorija. Grizliažmogio? Čia su anosinė? Grizliažmogis, jo. Istorija apie žmogų, kuris 13 vasarų manį galys rasti bendrą kalbą su nuostabiais, tačiau brutaliais pleišrūnais Aliaskoje. Istorija, kuri palieka tiek neatsakytų klausimų, kad darosi ir pikta, ir juokinga, priklausomai nuo oro ir ar alkoholio koncentracijos kraujyje. Labai tikiuosi, kad pyksim ant jo, o juoksimės iš meškų. Aš dar jom net leidau po Dietlovo. taip yra. Šiaip jo, čia gali būti su triratukais ir panašiai visokiausių dalykų, bet tame turbūt yra ir įdomumas, nes kardinaliai skiriasi žmonių nuomonės. Pirmiausiai, duokliai pagrindiniams šio epizodo šaltiniams ir įkvėpėjams.
Visų pirma, filmas pirmiausiai atkreipęs bent jau mano dėmesį į mūsų šiandien aptariamą asmenį. Omeny, žinoma, turiu seksualiausio vokiško akcento savininko ir kinematografinės patetikos sunkiasvorio Wernerio Herzogo 2005 metų juosta Grizzly Man. Jis seka visai eilės straipsnių tokiuose leidiniuose kaip Vanity Fair, Washington Post, LA Times, Men's Journal ir kiti. Tačiau bene svarbiausias šaltinis mums šiandien bus patyrusio Aliaskos medžiotojo, fotografo ir naturalisto Nico Janso knyga The Grizzly Maze, Timothy Treadwell's Fatal Obsession with Alaskan Bears. Kodėl? O todėl, kad suerzintas visų mitų, melų ir netikslumų impresionistinėme filme ir straipsniuose, jis nusprendė pats apeiti visus Herzogo ir kitų ignoruotų su Treadwell'o susijusius žmonės, o taip pat ir mokslininkus, bei pateikti kaip įmanoma labiau pasvertą Treadwell'o ir jo istorijos portretą, nesiekiant jo nei aukštinti, nei demonizuoti. Na, o kad jau suskaičiavom šaltinius, galim... Pala. Kad tu čia nieko nesuskaičiavai. Tai gal dėl to, kad jam ir nereikia skaičiuoti, nes yra tokie dalykai, kur dabar reklamuosim? Nu tai papasakok jau. One stop what? What? One Stop What yra sparčiausiai augantis mokesčių startuolis Europoje. Nuo idėjos iki produkto atėjęs vos per 3 metus. Kiečiausi prekiniai ženklai, vienaragiai, startuoliai, e-komercijos verslai patikė jiems savo reikalus. Ai, nu tai aš tai vis tiek užsieniuose dalykus darau. Tame ir esmė. Jų tikslas yra užtikrinti, kad klientai atitiktų PVM reikalavimus visose užsienio šalyse, ne penkiai, į kurias parduoda savo prekes ar paslaugas, bet kuriuose neturi absoliučiai jokių žinių apie mokesčius. Nu ir kiek matau, nėra kažkokia pilka ir nuobodi kontora, kur prie visko kabinėjas. Tikrai ne. Net įmonės viduje vyruoja laisvumo aura. Leidžia rengtis kaip nori arba išvis nesirenk, turi workationus, team buildingus, savanorystės veiklas garantuoja greitą augimą ir tobulėjimą. Bet workationai tai tik slepia, kad reiks dirbti net per atostogas. Wrong! Įmonė užtikrina laiką asmeniniam gyvenimui. Žinai, gal čia mano dabartinė situacija tik kalba, bet atrodo, lyg darbą siūlytum. Kaip tyčia, šiuo metu One Stop What sparčiai plečiasi ir ieško mokesčių duomenų analitikų, pardavimo, santykių su klientais, PVM specialistų. Tad jei tau pabodo sėdėti savo Altregnomus, Kitko ar Naugeinuose, atvaryk į One Stop What. Nebūtinai net konkretaus diplomo reikia. Jei mečinsi, visko apmokys. Gal keis savo sritį? Pagalvok! O jei nori daugiau informacijos, apsilankyk onestopvat.com, tai yra vienetukas stopvat.com karjeros skiltyje. One stop vat! Nusikelkime į 1998-uosius. Gerai. Leonardas DiCaprio paišo nuogas ir vis dar padorė jaunesnės už save prancūzų merginas. Britney Spears prašo kūdikio jai trenkti dar vieną kartą. Gillette išleidžia Mach 3 skustuvą, o Viagra vartojimui patvirtina JAV maisto ir vaistų administracija. O, taip. Lūžio taškai istorijoje. Visiškai, bet... esminiai. Ir margi laikai. Taip. Gyvenimas visai šviesus, net jei šiandien rima liūdesėlis, kad Maskovija neužsilenkė savo finansiniais krizės metu tais metais. Tuo pačiu metu Amerikoje yra itin populiarūs vadinamieji vakaro šou, padarę žvaigždės iš tokių žmonių kaip Davidas Lettermanas, Johnny Carsonas bei Conanas O'Brienas. Tai čia tas dalykas, kuris Lietuvoje prieš 2 metus prasidėjo, ne? Tu visiškai taip. Lettermano dievukas, įkvėpėjas toks Tomas Snyderis, pats vedantis populiarų The Late Late Show, tais metais turi daug įdomių svečių, tačiau vienas patraukia dažno žiūrovo dėmesį. Keistas, jau 50 amžiaus prasme stumiantis bičas iš Kalifornijos, nekirptais šiaudų spalvos plaukais, atrodantis taip, lyg kavabanga būtų jo tėvavardis. Šio žmogaus vardas yra Timothy Treadwellas. Stebina tai, kad kalba nesisuka apie banglentes, kokainą ar koks šūdas yra Holivudas. Treadwellas pasakoja apie savo gyvenimą su rudosiomis meškomis Aliaskos Katmai nacionaliniame parke. Savo dūdišką charizmą, entuziazmų ir gausybę nufilmuotų laukiniais gamtos kadrų jis patraukė kiek pašaipų plačiosios visuomenės šypsnį. Interviu vinimi tampa trumpas klipas, kuriame pastatyta laukymėje kamera yra nukreipta į palapinę. Joje, aplinkui vaikštant meškoms, Timas ir jo vos nedvigubą jaunesnį tuo metu mergina užsiima, cituoju, intensyviais tarpasmeniniais tyrinėjimais. Kas čia būt gali? Interpersonalinė eksploracija, ne? Žiūrėk, gal gali pažiūrėti šitą apgamą mano? Greičiausiai, jo. Tikrinos ir erkės neįsisegė nugaros. Publika žvengia, Timas akivaizdžiai raudonuoja, tačiau savimi patenkinto šypsenos irgi neslėpia. Nu kas lieptų. Tokius tyrinėjimus palapinėse yra daręs ne vienas, man atrodo. Ir dar daugiau ne vienas jais turbūt yra nusivylę šiek tiek.
Tad negi tai kažkokį nesubrendusį vidutinio amžiaus vyrą tai padaro kalbintinu ir garsiu kažkuo. Ir žiūrės, prie ko čia meškos yra. Labai gerai, kad paklausėjai, Aivarai, šitą klausimą. Bet čia, mano balsas pradeda aidėti, groja arfos, jūsų galva pradeda suktis. Haha! Mes jums ką tik padarėme Šiamalaną ir dabar nusikraustėme į dar tolimesnę praeitį. Pažadame antras ir paskutinis kartas. Timothy Treadwellas apie savo gyvenimą, ypač ankstyvąjį, daug nepasakojo. Jis tam skiria vos apie porą puslapių 1999 metais išleistoje savo gamtos dienoraščių knygoje Among Grizzlies, Living with Wild Bears in Alaska. Tačiau jo persona neleido jam nepriburti visokių monų išmetant pusę detalių apie save. Kas šį bei tą pasakys apie jo asmenybę atsekus visas jo ištakas. Tai Aivarai, kitaip tariant, jis yra parašęs apie na, savo išgyvenimus taip. Ir tiesiog kaip koks tikras jėzulis nepasako labai daug apie tarpą iki savo nuotykių pradžios. Taip, taip. Jisai okay. Visą dėmesį atidavė meškoms. Okay. Taip. Bet gerai, kad turime žmonių, kurie pasikuitė jo istorijoje. Timothy Treadwellas gimė 1957 metų balandžio 29 dieną Long Island'e, New York'e. Nors ne, meluoju. Timothy Treadwello tikrasis vardas yra Timothy Williamas Dexteris. Jis atsirado 5 vaikų viduriniosios klasės šeimynoje, tad atitiko to meto amerikietiškus standartus, nes visas bumas, kaip sakant, kūdikių ir taip toliau. Įdomus faktoidas yra tas, kad keliuose šaltiniuose teko aptikti, jog bent jau iš tėvo pusės Timis galėjo turėti jei ne lietuviška šaknis, tai bent jau sąsajų su Lietuva. Kaip prašoma, jo tėvo pavardė Dexter buvo bandymas suamerikoninti lietuvišką pavardę Dūkšta. Dūkšta? Taip. Koks prastas bandymas. Wow. Bet visai į amerikonino, nesėkmingai. Nu gerai, skamba daug kiečiau. Jo, jo, bet... įdomu, kiek Amerikai tokia atveju yra Dūkštų. Aš manau, ne vienas ir ne du, nes pasirodo, kad visai buvo tokia populiari... praktika, man atrodo, okay. Ne vienas yra tai padaręs. Įdomus būtų animacinis filmas Dūkštos laboratorija. Arba serialas apie žudiką Dūkšta. Dūkšta. Ir tokie labai lietuviškai kaimietiški visi. Laboratorijai samagoną gamintų. Tai jo, nu, darykite su šita detale, kas jums patogu, bet aš turbūt statyčiau pinigus, kad toks protėvis, bent jau pagal jo polinkius, buvo koks nors dzūkas iš jo atingių krašto, galbūt net. Net išvaizdą, sakyčiau, pagal mano žinomus dzūkus iš to krašto. O tai įtarus Tomo žvilgsnis. Norėtų atkreipti dėmesį, kad mūsų klauso ir žemaičiai. Visur, kur yra meškos, o ypač grizlia žmogiai, kas, kaip visi žinom, neslepkim, yra sinonimas žemaičio. Tai man kyla bejonių dėl, žinai, jo atvingių. Nu. Ok, aš priimu šitai. Ta prasme, pagrįsta hipotezė. Duly noted and disregarded. Pažiūrėsim, kaip bus epizodo pabaigoje, kuri iš tų šalių norės arba atsimesti šitą veikį. Arba prisimti savo. Mažasis Timis nebuvo kažko labai problemiškas. Tad ir joks ponas Pybodis jo nesiskundė. Vaikystėje labai mėgo pliušinius gyvūnų formos žaislus. Vienu metu pradėjo maitinti ir prisijaukino voveriuką, kurį pavadino Willy. Bendrai buvo toks tikrai neblogas vaikas, nors ir kaip pastebėta, atrodė, kad laiko šiek tiek galva debesys ir kuriasi kažkokį tai savo pasaulį tenais mintyse. Bet vėlgi, kaip vaikų tikriausiai nėra baisiai. Ir visi turėjom ir tokių draugų ir galbūt netgi turėjom... Kur su voveryte šneka, jo. Ir patys galbūt turėjo tokių epizodų, esam gyvenime. Tai, ir net negirti būdami. Tai, taip, taip. Nu... Mama, aš pas Vili būsiu. Medis sėdė. Ir jis kokainą pardavinėjo. Voverė? Jo. Voverė kokaino dileris būtų tobulas. Best friend. Labai, labai geras būdas pardavinėt kalėjime. Ne? Turi tokį kuprinukę padarai. Pralenda, išsikyti pinigais. Sakin, nukis nasaulės visą laiką vaks. Atsidaryk riešutą, rasi lauktų. Riešutuose. Bet... Willy's nuts. Bet yra vienas minusas, nes voveriais dažniausiai yra labai prastos sandėliuotojas. Jos krauna ir pamiršta, paskui kur pasidėjos. Ką reikia daryti, tiesiog Viliui AirTagą priklijuot kažkur ir sekti. Nu jo, tas tiesa. Reikia paskui. Wow, best friend. Jis net nesuprastų, dėl ko jis geriausias draugas. Pasakojama, kad jam dar esant vidurinėje, jis vieną dieną susilupo su kažkokiu berniuku už tai, kad šis mokyklos kieme per pertraukas mėgo kankinti varles. Detalių tikrai nėra daug, tačiau, kaip suprantu, Timas gavo išikną. Bet tai nieko nepakeitė. Kaip sakė pats, tai buvo pirmasis momentas, kai jo širdyje gimė vidinis eko karys. Nuo paauglystės, žinoma, problemų pradėjo daugėti. Paaiškėjo, kad Timas mėgsta išgerti ir pasimušti laisvalaikį šiek tiek. Bet ir vėl kam nebūtų.
būna. O jis ir mokyklą baigė kažkaip normaliai. Įdomiau turbūt yra tai, kad pats Treadwellas mėgo visur būtent akcentuoti, koks bad boy jis buvo ir kaip nulatos haslino. Vienu metu net pasakojo sudaužęs tėvų automobilį, kai buvo paauglys. Nu, vyras, taip, vyras tikrai taip, taip. Jau sudaužė tėvų automobilį, tai jau... Bet turėjau kuklumo galbūt kažkokio, jeigu taip jį galima pavadinti, nes visada pristatė save kaip problemą, darančią daug žalos aplinkiniams. Ir kaip jisai išsireiškė savo paties žodžiais. Mano chaotiškoje būklėje šeimos palikimas buvo geriausia dovana, kurią jiems galėjau duoti. Visoj šioj pasakoj tiesos tikrai yra. Tačiau Treadwellas kai ką nutylėjo. Būdamas vidurinėje, jis pasirodė labai gabiu vienoje srityje. Jis buvo puikus nardytojas į baseiną, kai kur net apibūdintas kaip mokyklo žvaigždė. Wow, taip. Kaip turi gerai nardyt, kad kažkam rūpėtų šitai. Tai jis nuo vaikystės tokį Tarzaną šiek tiek. Jo, yra. Vidinį savo kanalizuoja. Iškart gamta, iškart gyvūnai ir maža to, jis dar ir visai įtaro atletiškas. Tu negali nardyti giliai, būdamas neatletiškas. Tai... Visiškai, visiškai. Ir, again, visi mokyklai turėjo bent po vieną tokį, kur myli gamtą, tipo, toks... Laukinukas. Liekno kūno, gali bėgti 6 valandas nesustoti. Jo, iš tiesų geras pastebėjimas. Timas buvo pakankamai geras, kad gautų pilną stipendiją studijuoti Bradley universitete Illinois valstijoje. Šis privatus universitetas bent jau tuo metu buvo laikomas prestižiniu liberal arts koledžu, į kurį tikrai patekdavo ne bet kas. Timas persikraustęs į universitetą iškart gerai užsirekomendavo. Per pirmus 2 metus jis pagerino visą eilę universiteto nardymo rekordų. Tuo pat metu, kaip geras sūnus, jis vasaromis grįžinėdavo pas tėvus į Long Islandą, kurio paplūdimiuose dirbo gelbėtojų. Šita informacija suponuoja, kad tie nardymo rekordai šitam konkrečiam universitete valstijoje, kuri net neturi prieimo prie vandenyno, buvo kažkokie baišiai sudėtygi ir aukšti. Irgi, jo. Jie visi buvo padaryti, kuomet baseine nebuvo vandens tikriausiai. Buvo pirmasis, kuriam leido naudoti šitą palengvinimą. Tiesiog buvo, žinai, kas galva rinkišas in kibirą su vandeniu ilgiau išlaikys, nekvepavęs. Pirmus 2 metus Timui viskas klojosi puikiai. Nors jis ir buvo žinomas kaip šiek tiek karštakošis gražuolis, mėgęs gerai vakarėliauti, bet tas jį tik tai darė populiariu tarp vietos merginų. Dalykai kardinaliai pasikeitė 3-aisiais metais. Jis gavo berods rimtą kojos traumą ir po jos jau nebegalėjo sportuoti taip, kaip sportavo prieš tai. Fuck. Tai jis gavo traumą, bet moksluose didesnių pastangų nerodė. Tai reiškia, kad dėl prastų rezultatų stipendija iš jo galiausiai buvo atimta. Viskas šioje vietoje juda nuspėjama linkme. Gražus blondinas, mėgstantis vandenį, važiuoja kur? Į Kaliforniją, žinoma. Kawabanga! 1981 metais jis atsiranda Long Beach'e, kur atrodytų, turėtų tęstis tokio beach bro ištakų istoriją. Ne? Ten tuo metu bazavosi jo sesuo, tad nebuvo problemų su būstu, o pats Timas įsidarbino respektabiliuose vietose barmenų ir padavėjų, kaip ir daug kitų laimės ieškančių amerikiečių ten nuvažiavusių. 81 Kalifornijoje, aš visus taip ir kažkodėl įsivaizduoju, kad jis labai tiko į tą labai. Vaizdą. Jo, jis tikrai įsipaišė tenais. Kaip vakarėliautojas tikrai nevengė visų teikiamų malonumų tenai, žinoma. Net jie ir melavo, kai pasakojo, kad buvo perdozavęs speedballo, tai čia heroino ir kokaino mišinio, jis tikrai savo profesinėje aplinkoje negalėjo išvengti vieno kito baltos substancijos šniūro. Privartojas nevengė konfrontacijų, įgavo muštuko reputaciją, o kartą su kažkieno dosne pagalva net galvą išnešė ir gipsinę sieną. O, okay. Jo, taip. Išvadų nepasidarė po traumas, kitaip tariant. Ne. Kitas vietas pradėjo testuoti. Tuo pat metu vyravo jausmas, kad Timas nori kažko daugiau už savo gyvenimą. 1989 metų vasarą, būdamas 32, Timotis Treadwellas susikrapštęs ant dėvėto motociklo, pigiausios įmanomos kameros ir miegmaišio, pirmą kartą savo gyvenime apleido Kaliforniją ir išmovė į Aliaską. Bliam atrodo, tai prastai pasiruošęs į Aliaską su motociklu ir miegmaišio. Patikėk manim. Aliaska, vat būtent kaip žinia, nėra labai lengvai žmonės priimantis kraštas, ypač jei nori pabūti gamtoje. Jame, aišku, rasi vos ne visus įmanomus gamtos tipus, tačiau oras, augalyje ir gyvūnyje gerai jaustis leidžia tik labiausiai patyrusius keliautojus. Aš kažkaip įsivaizduoju, kad visą tą kelią iš Kalifornijos iki Aliaskos Treadwellas važiuoja su Vover ant peties. Ir vabrytas suka džiojantis tiesiog. Tomai, vis riešutą pergalą. Tomai, kol kas vaidybinio filmo, man atrodo, apie Treadwellą nėra. Tai tu labai gali padaryti tokį adventure movie. Disney'is Tomas būtų.
Su meškomis žaisti apskritai yra nepatartina, jeigu dar nežinojote, juk tai yra vidutiniškai 500 kg sverinti žvėris, sujungiantis ketvirtį arklio greičio ir miklumo su pilno jaučio jėga ir geru žiupsniu intelekto, kuris kartais atrodo gali netgi sėkmingai konkuruoti su mumis. Yra minimas ne vienas atvejis, kuomet meškos net išmoko naudotis įrankiais arba specialiai ardyti jiems paspęstus pastus. Tarytum žaisdami su jais gaudančiais žmonėmis. Maladies. Wow, we're fucked. Jeigu gyvūnų išmoks naudotis įrankiais, mums greitai labai bus blogai. Kaip yra tokias posakis nacionalinio parko darbuotojo, kad protingiausios meškos ir kvailiausio turisto intelektai prašipina, kad jie sueina daugmaž tam pačiam taške. Čia šnekant apie specialius konteinerus, kuriuos tu turi su savim turėti, eidamas į nacionalinį parką, kurio miškų, kur tu sudedi savo maistą už tai, kad jos turi nesveikai gerą uoslę ir jos išjaus, bet jei nemokėsi daryti, nu tai... Turėsi ką valgyti rytoj. Šitas jo irgi yra faktorius, nes su Treadwell'u ir tais beer resistant food containers buvo problemėlių irgi. Bet kokiu atveju tai yra nuostabūs, tačiau itin temperamentingi žvėrys, kurių ginamos asmeninės erdvės suvokimas keičiasi nuo alkio, tačiau ir nuotaikos, kuomet viena meška gali leisti jiems prisertinti per rankos atstumą ir nieko nedaryti, o kita pradėti vaikytis pamačiusi ir užuodusi jūs per pusę kilometrų. Skamba kaip koks pagiriotas vidutiniam žais vyras. Gal nieko nedaryti. Aikišim! Yra šito, jo, yra. Ypač kai maitinimuosi sezonas, ar ne, yra alkana, žinai. Nėra meškos ir tokios daltonikės, kaip kai kur bandyta kažkada skleisti. Patyrę keliautojai, pavyzdžiui, keliaujant visokiais parkais, kuriuose yra meškos, net patarė palapinėms rinktis kuo mažiau ryškės spalvas, būtent dėl to, kad meškų dėmesio net kreipti. Nes jos, jeigu pastebi, kad kažkas yra ryškausias, labai pritamnos ateitį. Ok, čia Marozo biški primena šito iš to vietą. Gal rimtai žemaičiai? Meškos eina prie gyrio. Matai tą kebabą ryškų. O kokia graži folija. Bet kiek tokių kebabų reikėjo, kad o gal žemės spalvų reikia iš tikrųjų? Ja. Šiaip tai čia ir nenorėtų, kad pagalvotų žmonės, kad meškos yra itin pavojingos. Jos, nu, mane ir yra pasivėjus meška ir aš esu pasivėjęs meška. Ir taip nuoširdžiai sakant, nu, buvau jaunas ir durnas, bet nuoširdžiai sakant, aš labiau bijau šunų nei meškų. Pasakyk, kad tai buvo ta pati meška. Ir ko tu iš jos norėjai, Tomai? Žinai ką? Jointą pavogė. Pavogė visą neišpakuotą pundą tortilijų. Dėl tortilijų tu vėjais mešką. Jo, no, not my proudest moment. Gera tortilija, worth to die for. Jo. Žiūrėk, mes palauksim, tu pasipildyk LinkedIn'ą savo. Jo, čia turėtų būti pirmas. Kaip, a bear burglary survived. Bear burglarer, labiau. Goal oriented, tikrai. Jo, jo. Jo, šitoj vietoj Tomas yra labai teisus, čia aš irgi nenorėjau galbūt nupiešti tokio vaizdo, kad tai yra mirties nuosprendis, jeigu ar nesusitiksit jie. Meškos vėl akcentuosiu, jos nėra durnos, kaip gerai išsireiškė tas pats Nikas Džensas, jos A moka skaičiuoti ir B labai nemėgsta surprizų. Tai reiškia, kad jos yra labiau linkusios pulti nustebintos ankštoje erdvėje, pavyzdžiui. Taip pat yra didesnė tikimybė būti užpultam einant vienam, tačiau nuo trijų žmonių dydžio grupių tikimybė eksponentiškai mažėja, nes nu, tiesiog per daug žmonių ir supranta, kad tai yra problema. Tie plėšrūnai patys privengia netgi žmonių, dažniausiai net konfrontuodami žmonės tiesiog renkasi kažkuriu momentu mauti jiems iš akių, tačiau aišku, nu, bet kokiu atveju pulti nusiteikusios meškos geriau nesusitikti, tai čia turbūt yra ta idėja, ypač jeigu tu esi fucking banglentininkas iš Kalifornijos, kuris atvažiavo su mėgmaišiu į nacionalinį parką, nelabai žinodamas, ką daro. Ai, nežinau, dabar kiek papasakai, aš norėčiau laikyti mešką. Nu, dar palauk. Už ko laikyti? Už tortilijų pakelio. Kaip ten bebūtų, Treadwell'ui kažkaip pasisekė. Jis nusibogino į Vrangelio Švento Elijo nacionalinį parką centrinėje Aliaskoje. Ten bežygiuodamas jis pamatė tai, kas visiškai pakeitė jo gyvenimą. Grizlis. Jo šnervės išsiplėtė, giliai gaudančios mano kvapą per savo juodą šnipą. Meška pasisuko ant savo galinių letinų ir šoko įnirtingai atsitraukinėti.
Žinote, man buvo aiški, po dešimtmečių žmogaus padarytos žalos, meška saugojosi žmonių. Man šis susidūrimas buvo tarytum žvilgsnis į veidrodį. Aš pasižiūrėjau į giminingos sielos veidą, būtybę, kuri buvo potencialiai mirtina, tačiau realybėje buvo taip pat išsigandusi, kaip ir aš. Po kelių dienų šis suvokimas Treadwell'o galvoje užsitvirtino. Jis vėl susitiko mešką, jau dabar kitą, tačiau lėtai besitraukdamas nuo jos jis paslydo ir parkrito ant žemės. Treadwell'as metaforiškai jau krovė į kelnes, tačiau pagal ne visada teisingą populiarų žinojimą bandė pasyviai vaidinti negyvą ir pradėjo niuniuoti kažkokią vaikišką melodiją savo pačiam po nosį. Toks lyg sugrįžimas ar ne į vaiko būklę, kaip tu esi bejėgis. Gigantiškas žvėris priėjęs jie puosti, peržengi ir nusliūkino savais keliais. Treadwell'as taip pat... Son of a bitch. Smells like bitch. Kaip perlipinėjo. Tai jis perskaitė ne kaip kažkokią sėkmę, bet kaip ženklą, kad meškos yra taikūs gyvūnų karalystės atstovai, su kuriais galima sukurti tarprūšinį ryšį. What? Jo. Iš to, kad taip, jie nenužudė? Taip, po šitų dviejų epizodų, ypač šito, tai, kad jisai švelniai jį pauostė ir nuėjo, jam buvo ženklas, kad čia yra okay. Viskas ok. Ei, bet čia tas pats bičas, kuris nusprendė varyti į Aliaską šiaip pas grizzlius, tai matosi tokie šiftai jo galvoje yra visai normalu. Jo. Bet nuo čia Treadwell'ui pasisekė, kad tai buvo, pavyzdžiui, ne juodoji meška, kuri apsimetimą negyvų kaip tik priima kaip kvietimą draskyti ir plėšyti. Free food! Jo. Aš turiu klausimą, o ponas Dukšta buvo vienas tuo metu? Taip. Nu, ne vienas, su meška. Meška, jo, meška koraboravo istoriją. Patvirtino, kad... Taip, jo, peržingiu. Taip buvo. Po šitos pirmosios vasaros Aliaskoje Treadwell'as grįžo į Kaliforniją ir nusprendė pašvesti savo gyvenimą rudųjų meškų saugojimui. Nesvarbu, fuck you, tas meškas. Jo, ar taip, fucking racist. Jo. Nesvarbu, kad biologai ir kiti ekspertai sutarė, kad saugoti tiesiog nėra ką, nes Aliaskos meškų populiacija buvo ne tik atsveika, tačiau ir klestinti tuo metu. Nesvarbu ir tai, kad jis nuo šiol saugos ne grizlius, kaip jisai pats galvojo, o rudasias meškas, tarp kurių šiaip jau yra skirtumas. Bet Treadwell'as nenutuokdamas to skirtumo ar marketingo sumetimais pasiskelbė grizlių sergėtojų. Jo, geriau skamba, ne? Jo. Tai čia kaip bandytum dabar balandžius išsaugot. Kažkas tikriausiai jo. Jo. ir save pavadinimu karveliu saugot. Karveliu, jo, jo. O tai kas tada paštą nešio? Nuo dabar jis pradėjo organizuotis ekspedicijas į Aliaską kasmet nuo birželio pradžios iki kažkur rugsėjo pabaigos. Kol ten dar vyrauja daug maž geri vorai, o meškų yra visur tiek daug, kad net organizuojamos turistiniais grupės jų stebėjimui. Jo kelionių tikslu tampa Katmai nacionalinis parkas pietvakarių Aliaskoje, garsėjantis būtent dėl savo meškų populiacijos ir savo 10 000 dūmų slėnio. Tai aš tai varyčiau į tą slėnį, žinau. Bet pa. Tai jisai sugalvoja saugot meškas, taip, važiuodamas į vietą, kur jų yra dafiga ir dar negana to į nacionalinį parką, kuris taip, dar papildomai yra apsaugota teritorija. Jo, okay. Aš sakiau, gluminanti istorija. Gluminanti gana istorija yra. Ir įsivaizduoju parko rangerius, tokie stovi, susižiūri. Ačiū. Nežinau. Panašiai, žinau, kai reagavo, iš tikrųjų, bent jau pradžioj. Vietiniai Treadwell'ą žiūrėjo kaip į durnelį. Jis kaip tikras Malibu pardavėjas banglentininkas, pradžioje neturėjo visiškai jokių įgūdžių išgyventi gamtoje. Ir čia Tomui gal net labai patiks, kaip kemperiui patyrusiam. Treadwell'as atsiveždavo pigiausias palapines, kurių net nemokėjo tvirtai pasistatyti. Tai reiškia, kad jos būdavo sudraskytos po pirmos audros stovyklaujant, o audrų Aliaskoje tikrai netrūko net vasaros metu, kur vasara šiaip reiškia tiesiog labiau žmonių kelionėms toleruojama orą, o ne kurortinė šiluma. Ja, ja, ja. Iki sudėdant jau jos sudraskytos po... Net nepastatė, jo, audros sudraskė. Šiaip jis netrodo aštriausias peilis talčių kol kas. Nu, kol kas ne. Ir toliau... Kažin ar aštrėsą, ne? Kitoj pastraipo irgi tau toks jis netrodys, nes nebuvo labai gudrus ir maitindamasis. No. Treadwell'as gyveno ant riešutų sviesto, energinių batonėlių, tirpaus gėrimo Tang, kas yra amerikietiškas jupi atitikmuo, saldainių ir Coca-Cola's. Jis jis programuotojas? Kiek jau 3 metų ar 13? Ne, he's from California, man.
Tavras įstebėti, kad jis nenumirė per pirmą mėnesį tiesiog. Aha, įspūdinga. Vien šitas faktas yra įspūdinga. Grizlių grėsmė dabar yra daug mažesnė. Jis pats yra grėsmė savo didžiausia. Ir apie kažkokius tai konteinerius, apsaugančius maistą nuo meškų, taip pat kalbos negalėjo netgi būti. Čia, žinai, čia. Kitas meškas perdavė, ta meška, kur perlipo, jį perdavė kito meškom, kad daug dažnės bečių. Bet kokia, šiaip jis padėjo to meškom, dabar galvoju, įsivaizduojat, kokia atrakcija yra, pavyzdžiui, tūkstantis meškų susirenkant kalniuką ir tiesiog stebi, kaip jis deda palapinę. Prime time entertainment. Tipo, lažinasi ar pastatys šią naktą. Jis, dabras, jeigu jis taip statė palapinį, įsivaizduokit, kaip jis laužą kūrė po to. Palapinį. Jei Treadwell'o drabužių nemerkė lietus, jo kūną nuolatos kandžiojo moskitai, kurių ten buvo pilna. Ir jis, aišku, pirmais metais net nesugebėjo ten atsivežti kažkokio tai repelento, nors kiek jis ten irgi padeda po kurio laiko. Kažkada įsivaizduoju, kad jeigu įsivežtas tinklelį, tai būtų tiesiog tinklinė maikė. Manydamas, kad tai padeda. Nu. Iš Malibu, klausy, mados kliksmas. Niekada nesinešiojo jokių apsaugos priemonių nuo miškų, nes sakė, pavyzdžiui, netikys ginklais. Nenaudojo ir purškalo nuo jų, kuris šiaip yra gan efektyvus, bet jis tiesiog jis vieną kartą jį panaudojo ir pamatė, kad meška labai kankinasi. Tai jam pasidarė gaila. Okay. Kol kas mane stebina, kad jau, po viską, ką dabar pasakėjai, mane stebina, kad net 13 vasarų buvo. Atsisakė ne šiaip jau efektyvių ir nekenksmingų nešiojamų elektrinių tvorelių, saugojančių nuo meškų, kuriomis gali tiesiog apsistatyti. Yra nešiojami piemenukai tie? Jo. No, apparently nice. Jo. Ir labai efektyvūs yra šiaip jau. Tai, kaip supratau, ir jūs pagavot, įspūdis švelniai tariant nekoks buvo. Ne. Ta suprato ir vietiniai, kurie jam bandė pagelbėti, nes manė, kad čia tiesiog kažkoks benamis atsibogino, kažką veik. Vietiniai su meškom sėdi žiūri. Bet būdami gera širdžiai, jie padėdavo jam nusigauti, kur reikia. Kartais net keliavo kartu, ne vieną vasarą su juo kažkurį laiką tenais keliaudavo žmogus kažkoks iš vietinių. Ir kaip apie jį atsiliepė toks vietinis žvejys Donas Pitcheris. Malonus bičias, bet nulis miško suvokimo ir nepanašu, kad jo daugiau būtų radėsi. Nekartą jį matėm bandant spausti meškas ir jas nubaidyt. Jis laikė maistą palapinį, pogalais, na? Jis įkrito į degantį laužą ir nusidegino koją, bjauriai ir rimtai, bet nelabai kreipė tai dėmesio. Mes jį kviesdavom vakarienės į savo stovyklą, kad tik jo nepapjautų. Jie kviesdavos jį, kad nesugadintų jiem patiem camping trip, nes reikės rūpinti lavonu po to. Bet laikui bėgant kažkaip Treadwell'as sugebėjo išgyventi ir net prakusti. Visų pirma, nepaisant įgūdžių stokos, jo fizinė forma tapo net geresnė nei ta, kurią jis turėjo sportuodamas mokykloje. Nors mitybos įpročiai nesikeitė, išgyvenimo įgūdžiai ištrėjo, net jei palapiniais griūdavo vis dar pernelyg dažnai. Jis po truputėlį išmoko tvarkytis su gyvūnyje. Vienu momentu net buvo prisijaukinęs jauną lapiną, kurį pavadino Timiu. Ką tu padarė? Dabar nori meškos ir lapės. Jos nori, kad tu taip galvotum, nes jos yra gudros. Taip, lietuvių liaudės pasakos. Taip, mėg mane, žmogau mėg. Tačiau, nepaisant tų lapių, meškos buvo pagrindinis jo objektas. Jis pradėjo skaityti stebimų gyvūnų kūno kalbą ir vokalizacijas, bei suprasti, kaip su jomis tvarkytis, kaip pastarosios bando eskaluoti konfrontaciją. Daugeliu atveju, net jei jos agresyviai bėga link kokio nors taikinio, jos blefuoja. Tad žmogui reikia atstovėti ir pasirodyti, kad jis nesiruošia kelti konflikto, o kartais net pasistengti pasirodyti kuo didesniu, kad meškai nekiltų noras galinėtis. Again, visiškai kaip marozai. Jau. Viena mano draugų yra taip buvę ir jis atstovėjo ir meška pasitraukė. Sako, tas pirmas meškos bėgimas, pirma šarža yra netikra, yra feikinė ir tiesiog stovek, nejudek ir tada meška pasitrauks. Arba ne. Čia yra toks gamble, nes jeigu jo nepataikysi ant to, kai reikti gali. Aš kaip skaičiau, yra tam tikras bėgimo būdas, nes jeigu jinai labai triukšmauja, ten šnopuoja garsiai ir urzgė, tai greičiausiai sustos. Bet jeigu jinai žiauriai žemai pasilenkus, atkišus alkūnes ir tyliai varo į tave, probably you're fucked, bet čia vėl, aš tai skaičiau knygoje, čia yra žmonių liudyjimai. Mm-hmm. Bet vėl, man įdomu, va, Tomai, tam žmogui, ant kiek buvo adrenalino. Kokiu tu po to vyru turi jausis, kai atstovi.
Šmešką. Iškart barzdą užaugo. Dar įdomiau yra tai, kad Redwallas be kažkokių formalių įgūdžių pradėjo atpažinti atskiras meškas bei jų charakterius. Net ir matydamas jas tik vasaros periodu, sugrįžęs po žiemos jis gebėdavo atskirti savo favorites. O tos meškos, kadangi turi gerą atmintį, jos taip pat atpažino šitą keistą būtybę, kuri valkiojasi paskui juos visą vasarą. Beždžionė, iš meškos perspektyvos. Timas spėjo meškoms netgi duoti vardus. Tarp jų buvo tokie perlai kaip Tabitha, Thumper, Squiggle ar, mano vienas mėgstamiausių, Mr. Chocolate. Treadwellas nevengė miegoti šalia plėšrūnų, jiems garsiai skaitydavo pasakas ir net dainuodavo. Kalbėjosi su jomis ir sakė, galys matyti jų emocijas. Viename labai melodramatiškame įraše jis kalba apie meškiną negavusį pateliais, kurį pavadino Halku. Halko veidas pradėjo judėti ir aš pajutau šiltą jausmą, plaukiantį link manęs. Dabar Halkas buvo liūdnas, bet vieną dieną jis ir vėl mylės. Čia man primena tą Džordžo Bušo citatą iš jo susitikimo su Putinu. Jo, yra panašaus. Jo, jo. Tai meškos tikrai gali rodyti emocijas. Tačiau meškos yra meškos. Jų pasaulis yra brutalus. Vos vienas iš 10 jauniklių išgyvena dėl bado, nelaimingų nutikimų ar tiesiog kanibalizmo, kuriuo užsiminėjo didieji patinai ir apie kurį nagrinėdamas paliktas meškų kaukolės nuolatos kalbėjo ir pats Treadwallas savo įrašuose. Tarpusavyje meškos taip pat baisiai pešasi ir po to vaikšto su baisiniais randais. Jeigu kada nors matėte per kokią televizijos laidą, kaip meškos imasi ir lupasi, toks rimtas vaizdas visai. Dviejų kojų. Jo. Sako, kad šiaip tai mes esam pripratę, manyčiau, irgi toks faktoidas, kad meškos, kai jos stovisi ant dviejų kojų, tai nėra dažniausiai agresijos ženklas. Jos matuoja aukštį tavo realiai, pasižiūri, kiek paaukštas jis. Ir jau kai jos imasi griežta, jos imasi ant visų keturių ir ten labiau turbūt panašu yra, kaip South Park'e buvo tas wrestling bitches, tik tai su daug daugiau dantų ir daug daugiau kraujo. Ne? Gerai, noriu biškai pakeisti savo norą, vieną lapę ir vieną mešką. Laikyti. Jau tik vieną mešką. Jo. Kažkuria prasme net yra gerai, kai meška mato žmogų kaip žmogų, nes jei nekils toks noras galinėtis su juo, ar ne? Tačiau Treadwallas buvo įsitikinęs, kad meškų tiesiog niekas nesupranta ir kad jis gali įrodyti, kad yra kitaip. O ką jis norėjo įrodyti? Kad su meškom galima gyventi kaip su kaimynais. Okay. Čia dar rutuliojasi. Laikui bėgant, Treadwallas specialiai pradėjo rengtis tamsiomis spalvomis ir raupoti aplink meškas ant visų keturių. Nes tikėjo, kad tai bus matomas kaip meška ir bus priimtas į jų tarpą. Bet įsivaizduok iš meškos perspektyvas šitą vaizdą. Dabar su meška supranta, kad tai nėra meška, kad tai yra beždžionė, kuri netrodo kenksminga. Ir ta beždžionė pradeda aplink tave raupoti keturiom, ne? Taip. Čia yra meškų tolerancijos klausimas. Tai turbūt nereikia sakyti, kad daugelis, pavyzdžiui, mokslininkų, kurie ten dirbo į šitokį mąstymą, žiūrėjo su išgastinga pašaipa. Apskritai, mokslininkai, gidai ir kiti ekspertai į Treadwallą žiūrėjo ypač kreivai, kaip į pavojingą ne tik savo, bet ir kitiems veikėja, nes pripratę prie žmonių meškos lengviau būna agresyvios jų atžvilgių, įskaitant ir turistus. Jos nebesibaimina taip, nebelaiko distancijos ir taip toliau. O tada, jeigu ateina, tai matos taip. Vėl ir kikėt. Jo, pavyzdžiui, atimbinėt maisto ir taip toliau. Šitą vietą norėtų staptelti ir primyti mūsų klausytojams, nešarkit laukinių gyvūnų už tai, kad tai grasio gyvūnų mirtim visų pirma. Atsiranda va toks vienas Treadwallas, kuris jiems pradeda nešt maistą, o tada jos lenda prie nieko nesuprantančių turistų ir baigia šį tragediją. Taip, nebūk dūkšta. Žemaičių irgi nešarkit, nes irgi jiem kenkia. Lygi taip tos pačias taisyklės galėjo, jo. Pradeda artintis prie žmonių tada. Pripranta. Tai Tomas sutartų su mokslininkais. Teko matyti vieną mokslininką visą Treadwallo veiklą pavadinusi asmeniniu jackass be pirkinių vežimėlio. Tiesiog. Just jackass, jo. Ne? He's a jackass. Čia labai toblas disas buvo. Treadwallas bent jau iš esmės kažkuria prasme pavojų suprato, kasmet sakydamas, kad tai gali būti paskutinė jo vasara ne tik Aliaskoje, bet ir gyvenime. Jo video įrašuose net yra keli atvejai, kai meškai vos nenunešus jam galvos, jis visas drebantis iš baimės atsitraukia nuo gyvūnų. Tačiau jo tas negazino. Kaip juokaudamas sakė vienam draugui, manė, kad būtų garbė gyvenimo gale tapti meškos šūdu.
kuriuos jis taip pat labai mėgdavo kažkodėl analizuoti savo video įrašuose. Ok. Mhm. Treadwellas tęsė savo ekspedicijas. 1994 metais jis Kaflyje, ežero pakrantėje, šalia vandens, rado tai, ką pavadino grizlių labirintu. Tai iš esmės buvo tankiai krūmuota ir apžėlusi vietovė šalia vandens, prie kurio meškos ateidavo maitintis. Tam, kad prieitų prie kranto, jos rausė savo treilus tenais po tais visais krūmais, tokius vos ne tunelius, kuriais išraižo visą žemę iki pat kranto, iki pat vandens. Mhm. Žmogui tais treilais galima landžioti tik ant visų keturių. Ir nereikia pasakoti apie pavojų, nes niekada nežinai, ar už kito posūkio nepamatysi meškos, kuri kaip taisyklė išgazdinta ir nustebinta bus linkusi tave pulti. Mhm. Tačiau Treadwellui dėl meškų gausos tai tapo mėgstamiausia vieta, nes ten aišku jų ir daugiau buvo. Jis ten landžiojo su krūmų subraižytų veidu ir rankomis, ištinusiais keliais ir drabužiais išteliotais purvu, prakaitu ir meškų išmatomis. Buvo laimingas kaip keulė mėšlė, nors ir suprato dar didesnį vietos pavojų. Joje itin dažnai matydavo brutales meškų peštynės dėl maisto. Tačiau kol maisto buvo, o vasarą jo dažniausiai buvo, meškos Treadwellą tiesiog ignoravo, ėjo savais keliais. O Timas tai priėmė kaip ženklą, kad jis jau savas. Radęs tokią atviresnę kalvelę krūmynuose, jis kasmet ten įsirengdavo stovyklą vos per porą žingsnių nuo meškų treilų. Laikui bėgant, pradėjo vadinti save jų įvaikintų žmogiškuoju kompanionu. O, again, iš jų perspektyvos tiesiog aslas, kuri nekreipia dėmesio, ne? Tai ką čia tas maistas daro? Yeah, let him be, yra lašišas. Rugsėjį, gal mes kitaip su juo biškai šnekėsime dabar. Kad suprato vietos pavojų, liudijo ir tai, kad Treadwellas kalbėjo apie tai, kad ten pirmą kartą sutiko tai, ką vadino meškomis žudikėmis. Jis čia referavo į ypatingai didelius ir agresyvius patinus, netoleruojančius jokio žmogaus buvimo šalia. Su pastaraisiais pleišrūnais jis nejuokavo, stengdavosi nesertint. O ką darysi, kai žinai, kad nepastovėsi? Kai pasakoju apie vieną savo susidūrimą su meškinu žudiku, kurį vadino demonu, kuomet tamsus patinas prisiartino iki 10 pėdų, jo ausys susiglaudė, o grėsmingiausios, klastingiausios mano matytos akys pavirto į ledą. Tamsusis patinas medžiojo mane. Paskutinę, desperatišką akimirką aš puoliau link jo, rėkdamas ir spardydamasis. Jis lėtai atsitraukė, toms klastingoms akims žypčiojant. Tuo metu jis nenorėjo įkvoti energijos mane žudydamas. Kokias fucking egomaniakas mane žudydamas. Jis nenorėjo man įkvoti energijos. Nei gal tiesiog išuodė cholesterolį. Toj meška ir nusprendė, kad my galas. Coca-Cola's ir jupi prakaitas. Treadwellas suprato, kad jam labai gali greitai ateiti galas, tačiau priklausomybė nuo adrenalino ar šlovės nugalėjo. Tačiau mokantis tokių dalykų, keistas elgesys iš jo pusės niekur nedingo, ypač žmonių atžvilgių. Kadangi žmonės Treadwellą buvo pradėję erzinti, jis pradėjo filmuoti juos norėdamas sutrikdyti. Kaip pasakojo vietinis gidas Perry Molanas, jis slapstėsi krūmuose ir tave filmavo. Tai erzino labiau nei bet kokia kita jo veikla. Tu esi nežinia kur, dainuoji kokią kvailą dainą savo panosiai, krapštai nosį ir panašiai, pažvilgi kitą pusę, jo ten šitas bičias su savo kamera. Gidas Jonas Bartolino jam pritarė. Jis dažnai dėvėdavo vieną bandaną ant galvos, o kitą ant apatinės veido dalies. Jis visada bėgiodavo po krūmynus ir fotografuodavo, darydavo kažkokį ninzę spektaklį. Taip. Įdomu, kad šitoje vietoje gamtininkai skamba lygiai tie pats, kaip, man atrodo, meškos skambėtų. Taip, taip, būtent. Duva, ir sakot, nėra meškų liudijų. Jei dar negana, kelis kartus Treadwellas buvo pastebėtas lakstantis aplink meškas apsirengęs smokingą su visomis jo regalijomis. Tarytum pokylyje. Negaliu patikėti, kad nėra South Park'o epizodo apie, nes visiškai skamba kaip personažas šito. Galėtų būti Treadwell versus Man Bear Pig. Jo, tiksliai. Smokingą aplink šakinė. Ir gale tiesiog violently jis sudrasko. Kita karta Timas buvo matomas šokantis kaip narkomanas Malibu paplūdimyje su fotoaparato reflektoriais rankose. Tai jis tiesiog nuėjęs tarp meškų ten vakare
pradėjo šokti. O Dievas visai išėjęs į kitą pasaulį, ne, kur įsivaizduoja, kad aš esu vakarėlis su meškom, aš vienas jų. Vat, įdomu. Dar kartą buvo dviejų gėdų, Bartolino ir Maulono, užkluptas befilmuojantis iš už krūmų. Jo reakcija vertė pasikrapštyti pakaušius. Uždėjus ranką, Treadwellui ant peties, atsakas nustebino Džoną Bartolino. Jis nusileido ant visų keturių ir pradėjo mėgdžioti meškų garsus, panašius į tuos, kurios patelės daro, bandydamas perspėti savo jauniklius, kad čia pavojuje. Aš bandžiau su jo kalbėtis ir pasakyti, kad mes jiems nieko blogo nedarysim. Bet viskas, ką jis darė, buvo tie meškų garsai. Kiek sunku yra prasivežti stiprių narkotikų iš Kalifornijos į Aleską? Geras klausimas. Geras klausimas. Ne, tai nesunku, aš turiu atsakymą. Galiausiai gidai Timą įtikina, kad jis gali kalbėti ir kaip žmogus. Jo atsakymas... Aš tiesiog noriu būti paliktas ramybėje. Taip, ir po šito jis tiesiog nubėgo į savo grizlių labirinto gilumą. Nubėgo ant keturių ar kaip žmogus? Jis smokingą. Istorija nutyrė. Su tokiais epizodais kyla klausimų apie Treadwellų psichologinę būklę. Ir ne jums vieniems. Kai kur kalbama, kad jis buvo bipolikas. Jam yra šitas dažnai primetama. O Werneris Herzogas, pavyzdžiui, pagal savo tipinius pomėgius, kuriuos visada įkiša į savo filmus dokumentinius, savo filme jį tiesiog pristato kaip žmogų pasinėrusį į beprotybę. Čia yra Wernerio Herzogo okay. Arkliukas. Ką jis befilmuotų, jis kalba apie beprotybę. Nesakyk apibūdinimas, kuris visai tinka šituo. Tinka, jo, jo. Tačiau kiek teko skaityti, ką apie Treadwellą kalbėjo jo draugai, praleidę su juo daug laiko gamtoje, o taip pat ir dažnas jo kritikas, įskaitant parkų tarnybų atstovus, retas, kuris jį pažinojęs drįso vadinti bepročiu. Okay. Paprastai jis tokiu niekam netrodė, jis bendravo normaliai, tiesiog kažkas nutikdavo, vat, kai jisai pasinerdavo ar ne, į tą meškos pasaulį. Keistas elgesys. Kvailas ar kitoks, Timothy Treadwellas sugebėjo Aliaskoje išbūti ir sėkmingai išgyventi daugiau nei 10 vasarų. Ir nemanė sustoti. 2003 metų vasarą 46 Timui turėjo jaustis ypatingai. Birželį, jam 13 vasarą atvykus į Aliaską, jis įgyvendino vieną savo svajonių. Studijos prašymų nufilmavo intro edukacinį filmuką apie meškas Disney animaciniam filmui Brother Bear. Okay. Tai. Steve'o Irvino garsenybės kalibro darbas. Dar fainiau buvo tai, kad jis ir vėl turėjo visą vasarą su meškomis, o kelionę turėjo pabaigti ypatingą atkarpą, nes pas jį rugsėjo mėnesį į grizlių labirintą turėjo atvykti jo tuometinė mergina, 38 metų biologė Amy Huguenard. Kadangi jau trečias kartas tenais ir jai, tai ir turėjo žinoti, ko tikėtis. O dar ir susižavėjusi buvo Treadwellų darbą. Viskas tiesiog puiku. Dar ir pabaigsi su džigi-džigi. O kam šitas smokingas? Meškas net pasipuošusias visas. Pati sukneliais. Čia kaip Eyes Wide Shut, tik tarp meškų. Liepa tų metų Treadwellas pirmas išmauna į savo grizlių labirintą. Kadangi jau net ne antras rodeo jo, gyvenimo stimui teka įprasta vaga. Rugsėjį prie jo prisijungia Amy, jis sportiška, mėgsta žygiuoti, o ir toje vietoje jau trečią kartą, tai ir meškas yra mačiusi bei lietusi. Tik oras prastokas. Jei šiaip vasarą toje vietoje yra tanku ir žalia nuo krūmynų ir medžių, šiemet daug rūko ir lietaus, kaip kokiame 70-ųjų siaubekė. Sąlygos stovyklavimu jau reikalauja PhD atitikmens dalykų išmanymo ir aprangos, kurios Amy neturi, tačiau pora kartais su įtampomis ir nakvojimu skirtingose palapinėse tvarkosi su situacija. Visiek jis jau dekadą praleidęs yra, tai jau... Tačiau yra kas kelia nerimą. Meškos atrodo daug nervingesnės ir nerandančios savo vietos. Tai Amy verčia jaustis nesaugiai, apie ką liudija ir keliai išlikę vaizdo įrašai, kuomet jis su nervinga veido išraiška sėdi netoli pateliais meškos ir jos jauniklių. Ji kaip ir norėtų mauti nuo jų namo, Treadwellas aišku atsisako, Treadwellas baigianti savo 13 vasarą Aliaskoje yra net arogantiškai ramus, juk patirties turi ir žino, ką daro. Tačiau būtent labiausiai patyrę pilotai taip pat labai gerai žino, ką daro prieš paskutinį kartą savo lėktuvais išnykdami rūke. O tai ji neturėjo galimybės tiesiog pakilt, pasimt savo suknelę ir švaryti? Nes jinai yra vidury laukinės gamtos. O telefonas kaip... radio yra pas Treadwellą ir Treadwellas iškviečia lėktuvą, kad atvažiuotų paimti. Ne, o įkaitė biškį tokia. O kaip jie ten atskrisdavo? Jo, jie atskrisdavo.
Uf, kai turėjau žinai, kad... netgi pilotą, su kuriuo dirbo daug metų, kuris jūs atskraidindavo ir paimdavo. Uf, ir žinai, kad kitas lėktuvas už 2 mėnesių. Aš einu į stotelę. Sėkmės. O Treadwellas ir juo labiau Amy nenutuokė, kokioje keistoje situacijoje jie randasi. Už 5 mylių nuo jų stovyklavietės meškų biologas Matijas Braiteris pats pastebė anomalijas. Normaliais metais prie vandens tokiu metu jis galėjo matyti apie 15 meškų ieškančių žuvies. Šiais metais jų yra daugiau nei 60. Okay. O plotas nedidėjo, tai reiškia ir įtampų augo. Mažai maisto, daug meškų, kitaip tariant. Kaip pasakojo pats. Paprastai matytum 4 pjautynės per savaitę. Dabar buvo 10 per dieną. Tikros, iki galo einančios kovos. Agresijos lygis buvo daug aukštesnis nei normalus. Pripažinsiu, tai nebuvo tai, ko aš tikėjaus. Svajonė gamtos fotografui. Bet nepatyrusiam per arti būti tikrai pavojinga. O Braiteris pats, būdamas už 5 mylių, yra atviroje plynėje su visomis apsaugos priemonėmis ir už 2 mylių nuo ankštos grizlių labirinto erdvės. Prie pastarojo įtampos ir meškų buvo dar daugiau. Kad tik Amy būtų tai žinojus. O Timotis kempina prie tunelio, ne? Taip, jis kempina va tom ankštoj vietoj, kur jų yra daug. Okay. Kodėl tokia anomalija? Atsakymas gana paprastas. 2003 metais Aliaskoje oro sąlygos kvailiojo. Sausras keitė šalnos ir taip toliau ir panašiai pačiu netinkamiausiu metu. Tai stipriai sumažino ne ko kito, o uogų derlių visoje pakrantėje. Žuvies gali būti kaip visada, tačiau uogos tampa ypač svarbiu maisto šaltiniu meškoms vėlyvuoju vasaros sezono metu. Kai kurios meškos, radę gerai uogomis aplipusias teritorijas, net nerizikuoja eiti ieškoti žuvies prie vandens. Jos pasilieka. Uogas valgo? Taip, okay. Visas iš eilės. Labai svarbus jų raciono aspektas. Bet jei nėra uogų ir dar žuvies nedaugėja, išvada pasidarysit patys. Dar daugiau, rugsėjo pabaigoje meškos yra hiperfagijoje. Kas yra hiperfagija? Siekis prisikimšti skrandžius kiek įmanoma prieš žiemą. Okay. Mhm. Kaip faktoidas, net hibernacijoje esančiai meškai, kurios pulsas sulėtėjęs iki 10 dūžių per minutę, o kūno temperatūra nukritusi 8 laipsniais, reikia bent 4000 kalorijų per dieną. Jei tų kalorijų nebus, meška atsibus išbadėjusi vidury žiemos ir tikrai dalykai nebus gražūs. Čia crazy faktai. Taip. Tad kimšti iki tol yra būtina. Hiperfagijos metu 20 tūkstančių kalorijų per dieną yra būtinybė, ypač jei kalbame apie patiną. 20 tūkstančių kalorijų. Čia atsikelęs iš ryto jau vėluoji valgyti. jo, taip. Tad šitai sudėjus su uogų stoka galėjo reikšti, kad prie Treadwellų buvo net 10 peralkusių hangry meškų. Nors tai nėra mirties bausmė, reikia būti įtin atsargiam. No, Mr. Chocolate, no. Atsargiu Treadwellas ir buvo. Rugsėjo 26 dieną jį ir Amy paima sutartas lėktuvas. O, yep. Ir čia istorija baigėsi. Ačiū klausyti. Kad... Taip. Bet ar čia yra anksčiau sutarto laiko? Taip. Okay. O kiek smarkiai anksčiau? Įvairiai būna. Pavyzdžiui, aš tai skaičiau, tu ten gali iškviesti ir jeigu geras oras gali kitą dieną atskristi. Okay. Nes tai ten reiškia... apie valandą skristi reikia. Amy ir Timas mauna į artimiausią oro uostą, iš kurio planuoja varyti į Anchorage, kas yra pagrindinis Aliaskos miestas, ir po to grįžinėti į Kaliforniją. Tačiau, kadangi nusprendė važiuoti namo anksčiau dėl oro linijos paprašė didelio mokesčio už bilietų keitimą. Treadwellas supyko, susiginčijo ir atsisakė. Ir turbūt žinot, ką nusprendė. Kartu su Amy grįžti į grizlių labirintą. O oh, ne. O kodėl Amy kartu varė? Nes jinai yra susižavėjus juo. Ta prasme, ir jinai bet ne grizliais, matomai. Nu ir grizliai jai patiko. Tiesiog jinai, jai baisoka buvo, bet kadangi charizmatiškas, turbūt gali gerai įkalbinėti. Davai, čia dar savai tokiai niekam nepakenčia. Bičas, kuris Disney kuria intro, pagailo bilietui papildom dolerį, a ne? Okay. Kažkas, jo. Timas ir Amy grįžta į grizlių labirintą tik rugsėjo 29 dieną, nes dėl itin prasto oro niekas negalėjo jų nuskraidinti anksčiau.
Stovykla toje pačioje vietoje. Ir jei anksčiau tokiu metu pakrantėse mėtydavosi žuvų kaulai ir net perkastos visos žuvys, šiemet viskas yra sugraužta iki paskutinio trupinio. Bet Redwallas ramus. Jis pažįsta šitas meškas ir šitai nuoširdžiai paliudyja viename savo vaizdo įraše. Mm-hmm. Taip. Jų labiau nori pamatyti tokią jauną mešką, patelę, savo favoritę, kurią vadino Downy, kuri šiaip jau leidosi netgi būti apkabinama jo. Mm-hmm. Dalykai ėjosi ir dabar gerai. Atėjo ta pati Downy, Timas gavo paglostyti ir pakrikštauti ir taip toliau. Spalio 4 dieną jisai savo radio telefonu paskambino išsikviesti lėktuvo. Pilotas pažadėjo juos pasiekti spalio 6 dieną, kai dangus leis, nes oras vėl buvo baisus. Pora pradėjo po truputį pakuotis, nieko blatno. Spalio 5 dieną Treadwellas satelitiniu telefonu paskambino savo draugiai Jewel, kuriuo pasigirė, koks geras sprendimas buvo likti dar savaitei. Po to Timas ir Amy dėl prasto oro ir vėjo leidžia laiką daugiausiai palapinėje, bandydami sušilti. Nors vidurys dienos, ankstyva popietė, visur taip tamsu, kad reikia su lempomis orientuotis. Bet ir vėl, ne pirmas kartas. Vienu momentu, abiem esant toj palapinėje ruošiantis valgyti, Timas kažką išgirdo. Norėdamas patikrinti ir nerizikuoti, kad alkana meška neprieitų ir nepradėtų draskyti palapiniais, nes jisai manė, kad čia yra mirties nuosprendis, nes meškos pradės dar arčiau draskyti, jei pamatys kažkokias judančias ir reikiančias formas, ar ne, toje palapiniai. Jis puola iš jos lauk, net neužsimovė batų, kad nereikėtų gaišti laiko. Duoda kelias instrukcijas Amy prieš tai, tarp jų yra kameros objektyvo uždengimas, kad nebūtų jokio blykčiojimo, kuris galėtų išgazdinti, ar ne. Amy padarė viską kaip liepta, išskyrus vieną dalyką. Pačios kameros ji neišjungė. Nors vaizdo nėra, mikrofonas įrašinėja garsą. Tikslus kameros laikas yra 2003 metų spalio 5 diena, 13 valandų 56 minutės. Juosta suksis dar 6 minutės. Jūsų akysės sprogimas. 1000 gigavatų aš jūs vėl apgavau. Šokam į ateitį. Motherfucker! 2003 metų spalio 6 diena, 14 valanda. Pilotas Willie Fultonas nusileido aukštutinėme kaflyje ežere pasiimti Timo ir Amy. Vilio ruoniški ūsai užsiriečia iš nuostabos, nes jis kaip dirbantis su Treadwellu daug metų tikėjosi tvarkingai sukrautos stovyklavimo įrangos prieplaukoje, o poros jau pasiruošusios lipti į lėktuvą. Išlipęs, jis matė kalvą, ant kurios turėjo stovyklauti toji pora. Pašaukė jų vardus. Nieko. Pradėjęs kopti kalvon, jis pusiaukelėje apsisuko, nes nusprendė grįžti, kadangi pasijautė keistai. Lyg kažkas ne tai būtų. Nusprendė pirmiausiai pasižvalgyti į teritoriją iš oro. Eidamas link transporto, jau prie pat lėktuvo žvilgtelėjo per petį. Už savęs pamatė šiurpinančiai tyliai visų greičiu į jį atlenkiantį gerų 600 kg meškiną, jau esantį vos už 5-6 metrų. Fuck. Turi rūkyti! No. Pilotas greitai spėjo šokti ant savo hidroplano, atsistumti ir įlindęs į kabiną užtrenkti duris. Meška sustojusi prie vandens krašto tiesiog tyliai žvelgė į lėktuvą, lakstydama pirmin atgal. Vilio nugara pagaugais nuėjo, nes čia nebuvo tipinis meškino puolimas, kuomet pastarasis bando pasirodyti dideliu ir baisiu. Bando suvalgyti jau iš karto. Šitas meškinas bandė prie jo prisėlinti stelč būdu. Thank you. Ore pakilęs Vilis pamato stovyklavietę. Palapiniais vietoje, kaip ir priklauso, tačiau suplotos. Aplink sukasi didžiulis meškinas. Jis kažką ėda, o išgirdęs visai arti priskridus į lėktuvą, kitaip neįprastai, nepabėga, o puola maitintis dar greičiau. Ne tipiškas elgesys. Kaip šuokį, jokį bandatint, ką nors. Ką ten valgai? Bet meškos šiaip paprastai jos išsigąsta lėktuvo garsų. Dėl to tas buvo pilotui sunkiai suprantama. Supratęs, kad čia kažkas ne taip, Vilį iškviečia gelbėtojus. Pastarieji, gavę žinę, dėl visa ko su savimi susipakuoja kelis lavonmaišius. Atvykusi, gelbėtojų komanda iškart pasiruošė ginklus ir garsiai reikaudami tikėjosi nubaidyti netoliese esančias meškas. Čia irgi viena strategija, labai garsiai kalbėtis. Net jeigu vaikštai vienas, rekomenduojama su savim šnekėtis arba dainuoti, kad meško žinotų. Paprasčiau, užsikabyk prie kuprinės kokį tai varpelį. Jo, dar geriau, jo. Meška parbėga ir tu varpeliu bedė. Tai toks labiau kaip orkaitės tas varpelis. O jau šilta, jau galima valgyti. Pasiekus stovyklavietę, komandos lėktuvo pilotas šukuodamas teritoriją pamatė kažką savo už nugaros.
Prie jo greitai ryte agresyviai sėlino 500 kg meška. Keturiems vyrams su ginklais neliko nieko kito, kaip tik atidengti ugnį. Nors šturmuojanti meška retai krinta po pirmos kulkos, šį kartą 19 kulkų per 15 sekundžių savo darbą padarė. Bet 19 kulkų. Taip. Įsivaizduoju, kokio piktumo turėtų būti meška, kuri, pavyzdžiui, 5 kulkas gavo. Ir, tik ir vos, tai vos prilėtina. Bet kas svarbiausia, kad kaip skaičiau, tai taip dažniausiai ir būna. Retas yra atvejis, kad meška net po tos kulkos parkrinta. Tiesiog toliau gavus. Bėga, ne? Taip, jinai toliau iš inercijos, tiesiog varo į tave. Ant tiek, fuck, gyvūnai. Stovykloje kraujo nebuvo, tačiau greitai akiai patraukė kauburys prieš vieną iš palapinių. Šviežia mėsa, pastebėjo vienas gelbėtojas. Neapsiriko. Iš kauburio kyšojo pirštą ir ranką, o šalia mėtėsi kažkas panašaus į inkstą. Paieška tęsėsi, kol vienas pareigūnas krūmuose rado tai, kas liko iš tredvalo. Galva be didžiosios dalies savo skalpo, peties dalis ir du dilbiai. Ant vieno jų dar likęs laikrodis. Veidas išlikęs, ant jo matosi grimasa. Viskas yra be kraujo, it išvalyta. Matyt dėl lietaus. Arba nulaižyta. Po kurio laiko randama ir dar viena galva. Amy, kuri atrodo lyg miegotų, o prie jos keli kaulai be mėsos ir torso gabalai. Viską, kas liko iš Timo ir Amy surinkus į lavonmaišius, bendras svoris nesiekė 20 kg. Komanda jau ruošėsi keliauti atgal, rankiojosi paskutinius daiktus, tačiau meškos jų paleisti nenorėjo. Išlindo mažesnis, dar labai jaunas patinas. Meškai nesitraukiant, o gelbėtojų nervams taip pat neįtin laikant, vėl atidengta buvo ugnis ir... Meškos dienos buvo pabaigtos. Spalio 6 dieną, 18 valandą vakaro, gelbėtojų komanda išskrenda atgal į savo bazę, nutarę skrosti nušautas meškas kitą dieną. Susirinko ir poros daiktus, tarp jų ir kamerą su įamžintomis paskutinėmis 6 minutėmis Timo ir Amy gyvenimo. Garsai turėtų būti fantastiškai. Kai juostą perklausė gelbėtoje, jie patikino, kad geriau nenorėti to girdėti. Filme Grizzly Man juostos klausosi režisierius Werneris Herzogas, kuris perklausęs atiduoda ausines ir tiesiog nuleidęs galvą pasako, kad apskritai tą įrašą reikėtų sunaikinti. Tad kas ten nutiko? Tredvelas, tą spalio 5 dieną, prieš 2 valandą, išlindęs iš savo palapinės stovėjo lauke, matyt žvalgėsi ir suprato, kad prieš jį agresyvi meška. Įraše pasigirdo užtrauktukas. Amy atsegė palapinę ir bandė lysti paskaitimą į lauką. Tuo metu Tredvelas pradėjo šaukti žemų balsu, siekdamas mešką nuvyti. Tačiau tipinės tos taktikos neveikė šito meškino. Reumojimas iš jo alkio draskomos gerklės vis garsėjo. Vienu momentu saugiklis iššoko. Meška dėl kažkokio pamatyto signalo persijungė iš grasinimo į atakos būklę. Iš karto. Įraše šiuo momentu girdėti Timas rėkiantis išlysk mane žudo. Vaidink negyvą, jam atsako Amy. Kaip aš? Puolantis meškinas yra kažkas siaubingo. Jėga, kuri ateina į tave tarytum 100 km per valandą lekiantis sunkvežimis. Bėgti beprasmiška. Net turint ginklą nesigarantuotas. Kaip vyksta meškos ataka, šaltakraujiškai apibūdina Timo ir Amy palaikus analizavęs daktaras Frankas Falico. Paprastai kalbant, meška gali sužaloti pirmiausia suduodama ir trenkdama letenomis, ypač taikant į veidą. Tokiu būdu meška partrenks asmenį. Antra, meška gali griebti ir kasti, ir dažniausiai ji griebs aplink sėdmenis ir tasys. Ir kuomet kūnas yra išmestas, ji griebs vėl, kandžios ir kramtys aplink galvą. Dantis įsispraus į kaukolės kaulą, kuris sudarytas iš trijų sluoksnių. Tvirto išorinio sluoksnio, akyto vidurinio ir tvirto vidinio sluoksnio. Grandimo žymės pasiekia tą vidinį sluoksnį ir kartais prakerta kaukolę ir įlenda į smegenis. Kaukolė nulupama, griebent ir kratant. Meška ketvirčiuos kūną, nulups galūnės ir nuės jų mėsą po aukos mirties arba dar šiai esant gyvai. Tada meška nugriauš mėsą nuo šonkaulių ir suės kai kurias jų dalis, dažniausiai plonesnėse vietose, po to nulups mėsą nuo nugaros ir stuburo ir suės mėsą nuo kojos kaulų, dažniausiai jų galų. Noriu pasinaudoti progą ir pakeisti vėl biškį savo norą. Viena lapė ir viena maža meška. Bet vis dar yra meška, vis dar yra meškos. Na, okei, okay, Polai. Jūs nežinot, kurio šią laikyti. Tai po tokios atakos nupriešta kaktos oda, nosis, skruostai ir žandikauliai yra norma. Ir kuomet meška jau atakuoja,
būtina kovoti su ja visomis jėgomis. Pasyvumas jau čia nepadės. Tai, kad pasyvumas nepadės, suprato ir Treadwellas, nors 13 metų net įdrėkstas meškos nebuvo. Jo rėksmai girdisi 2/3 iš 6 minučių, kurias sukosi juosta kameroje. Oho. Sudraskęs Timothy, plėšrūnas atsitraukė, tačiau tik laikinai. Įprastinė taktika. Kuomet meška atsitraukė, pažiūrėti, ar čia kažkas dėsis, jis puolė atgal pamatęs, kad Treadwellas tebejuda, o Amy šoka prie jo, nes dar Treadwellas irgi tuo metu ir balsas jo girdėjosi ir panašiai. Panašu, kad Amy bandė traukti Treadwellą iš pradžių, jinai turėjo šiokį tokį medicininį išsilavinimą, tai turbūt ir pažiūrėti norėjo, kas ten Amy yra, bet kai jau meška pradėjo pulti, jinai turėjo pati atsitraukti, šaukdama Treadwellui kovoti, nu, nes nu, kažkaip turi gelbėtis, ar ne. Pasigirsta lyg kažkokio objekto metimo garsas ir įrašas baigėsi, kuomet Treadwellų jau nebegirdėti, tačiau nežmoniški Amy klyksmai tęsiasi. Vos 50 kg sverinti likusi viena Amy yra sudraskoma prie savo palapiniais. Ir ta pati meška sudraskė? Panašu, kad tai. Okay. Nuo Treadwellų džiaugsmingo skambučio draugiai Jewel tą dieną buvo praėję vos 2 valandos. Taip, tai šitą dalyką perklausė specialistai grįžę iš stovyklavietės. Jie grįžo tenais tik spalio 8 dieną ir vėl dėl oro. Reikėjo atlikti nekropsiją, tai prapjauti, pažiūrėti, kas yra viduje meškų tų nušautų. Mažesnis meškinas jau buvo sugraužtas. Jau jį suvalgykit. Taip. O didysis stovėjo pūvantis, išsipūtęs, bet beveik nepaliestas. Čia irgi yra žiauriai įdomus dalykas, kad meškos net užmuštų meškų, jeigu šios yra didelės ir patyrusios senos, jos neliečia. Nu, vdruk atsikels. Jo, kad yra kažkokia hierarchija pas juos susidėliojus. Tai paaiškėjo, kad didesnysis tas sveikas likęs meškinas yra apie 25 metų amžiaus. Patyręs, tai toks, turbūt matę žmonių, tačiau neturintis jokių sveikatos bėdų, apart to, kad miręs, nustipęs ir pat... Tai netori. Nėra matyti jokių desperatiškos būsenos ženklų, kurie leistų spręsti apie žmonių puolimo priežastį. Tačiau atsidarius skrandį viskas paaiškėja. Kaip rašė Larry Von Dale'as savo nekropsijos ataskaitoje. Skrandis buvo išsitempęs ir pilnas. Jo turinys buvo išimtinai sudarytas iš žmonių kūnų dalių ir rūbų skiaučių. Buvo išimta apie 13 kg raumens, riebalinio audinio ir odos. Buvo pilna kaulų fragmentų. Šonkaulio, pėdos, dubens ir stuburo fragmentus buvo galima identifikuoti, tačiau jie buvo pernelyg maži tikslesniam įvardijimui. Buvo rasta 45 cm tamsesnio atspalvio šviesių plaukų, taip pat stemplė ir trachėja. Aš taip pat išėmiau beveik sveikus baltus marškinėlius ir nenustatytos kilmės juodos medžiagos. Meško žarnyne taip pat buvo įvairių fragmentų, tačiau šie buvo jau per daug suvirškinti, kad būtų galima identifikuoti. Žinia apie baisę Treadwellų ir jo merginos baigtį greitai išsprūdo į viešumą. Tačiau Jewel greitai ir sėkmingai imasi priemonių, kad paskutinių minučių įrašas nepasiektų žiniasklaidos. Tai kiek žinau, tas įrašas iki šiol nėra. Gal ir gerai, jo. Gal ir gerai, nes tikrai jis būtų smalsu ir žinau, kad gailėčiaus po to. Nu, pažiūrėsim. Jo. Kilus diskusijoms dėl privatumo užsičiaupė ir nacionaliniai parkų tarnyba. Nusistovi nuomonė, kad Treadwellas padarė klaidą pasirinkdamas savo stovyklos vietą tuo metu, kai meškos yra hiperfagijoje. Kitaip tariant, kuo daugiau potencialo susidūrimams, tuo didesni šansai būti užpultam. Nemažai pasirodė ir Schadenfreud atveju tos pikdžiugos, kad pagaliau šitas narkomanas pelnytai tapo tuo, ką meška daro krūmuose. Mokslininkai buvo ypač negailestingi, vienas kurių tiesiai šviesiai pasakė, jog tai, kad Treadwellas 13 vasarų išgyveno tarp meškų, daugiau pasako apie meškų kantrybę, o ne jo įgūdžius. Pyktis suprantamas. Treadwellas ženkliai prisidėjo prie popkultūrinių bandymų rodyti, kaip lengva būti šalia meškų, MTV ir kitų televizijų laidose, kurios pradėjo rastis tuo metu. The Wild Boys berods buvo, dar visa krūva, kur nardo šalia meškų ir ten vaidina, kaip viskas yra faina ir taip toliau. Dingsta suvokimas, kokie tai jo, iš tikrųjų yra gyvūnai. Treadwellas taip pat tik dar labiau išpopuliarino turistinį meškų stebėjimą, nors pats jį keikė. Dar daugiau po Treadwellų mirties padaugėjo miškų brakonieriavimo atveju visoje JAV dėl prasidėjusios panikos, nes kaip ten rašo, bent jau tuo metu gyvūnų padaryti nužudymai
žmonių sukeldavo ypač dėlės panikas. Tai kadangi turi daug ginklų, tai žmonės tiesiog pradėdavo pyškinti. So anyway, started blasting. Jo, būtent į tuos gyvūnus. Tai Treadwell'o intencijos neaišku, bet gal ir buvo geros, tačiau tų intencijų pasiekmės kelia kontroversiją iki šiol, nes padarė blogiau turbūt. Prisaugojo. Treadwell'as pavirto savotiško emocijų žaibu iki šiol generuojančio aštrius epitetus. Kankinys, kvailys, narcisistas, pavojus gamtai, jos mylėtojos, sukčius ir taip toliau. Vienok, liūdna, kad nepaisant šimtų valandų video medžiagos ir sąsiuvinių stebėjimo medžiagos, į jį niekada nebus rimčiau žiūrima, ypač mokslininkų tarpe. Kad ir kaip neteisingai tai būtų daręs, jis atkreipė platesnį visuomenės dėmesį į šiuos žiaurius, tačiau nuostabius gyvūnus. O galbūt, kaip rašo Nikas Džensas, Treadwell'o išties neina suprasti šio laikinėje racionalumo eroje, kai senųjų kultūrų šamanas kažkur šiaurėje turbūt būtų supratęs jo troškimus tuo metu. Man pačiam, bene labiausiai šioje istorijoje gaila Amy Huguenard. Jis susipažino su Timothy Treadwell'o 1996 metais vienos jo paskaitos metu, jį iškart susižavėjo su vaikais dirbančiu Timu, ir nors netitiko jos skonio ir nebuvo Kalifornijos stiliaus seksy blondinį, kažkokiu būdu rado kelią arčiau jo. 2001 metais į pirmą kartą apsilankė Aliaskoje, kur praleido 2 savaites tarp miškų. Pastebėjau, kad Timas jaučiasi tarp jų kaip namie, nors jis ją traktavo kaip šiek tiek antraeilį savo gyvenimo aspektą. Ji tikėjosi pastovyklauti su mylimu žmogumi, o gavosi taip, kad gyvenimą baigė ne tik brutaliu būdu, tačiau dar ir viešumoje buvo nupiešta kaip durna ir niekam tikusi višteliai, kuri pati kalta dėl to, kas jai nutiko. O Treadwell'o gyvenimas, nepaisant prieštaringumų, iki šiol kai kam lieka įkvėpimu. Ar bet koks įkvėpimas yra geras įkvėpimas, jau čia yra kitos diskusijos klausimas, kaip ir tai, kokie buvo tikrieji Treadwell'o motyvai – meiliai meškoms ar meiliai savo. Kaip taikliai pastebėjo artimas Treadwell'o draugas, režisierius Joelis Bennettas, nufilmavęs net 5 filmus su meškų mylėtoju. Jei Timothy stebi mus iš kur nors, jis trina rankomis ir mėgaujasi kiekvieną akimirką. Jo, ačiū Aivarį, kad pristatėjai šitą visiškai nežinotą prieš tai istoriją. Čia aš tikriausiai patekčiau tų racionalių žmonių kategoriją, kur tipo, you, žinai, fuck around and find out. Ta prasme, jeigu eini į grizlių, net ne šalia jų, ne grizlių, šalia meškų, net ne šalia jų, bet į vietą, kur jos būna dar pavojingesnės, tą specifinę urvų kažkokią sistemą, ne, tai atrodo tiesiog klausimas, kad kada įvyks šita tragedija, nes ateis diena, kai trūks maisto ir meškas pras, kad tu nesi kita meška, nes atrodo labai arogantiška galvot, kad gyvūnas tave priims kaip savo. Labai toks žmogaus arogancijos dalykas, kad tu gali apsimest gyvūną, tiesiog pakeisti rūšį. Pasipūtimas toks. Jo, toks, nežinau. Bet aišku, gaila žmogus ir labai gaila Eimitos, kuri turėjo mirti šalia šito viso dalyko ir labai, labai, labai baisė mirtim. Bet tai, dėl to mažiau įdomu nepastarius, suprantu, kad ta istorija tikriausiai niekada nemirs, nes labai skirtingus polis žmonių aprepia, ne? Gali arba labai patikti, arba būtų atmetimo reakcija iš karto tai vietoj. Tas, jo, tavo aspektas dėl to racionalumo, aš irgi turbūt esu tame, bet kartu ir, žinai, pačioj, pavyzdžiui, Džianso knygoje kitose straipsniuose yra kalbama apie šiaurės genčių, tų tribalinių visų kultūrų, ar ne, religinius įsitikinimus ir kad tam tikru metu šamanai ir taip toliau, jie iš tikrųjų elgdavosi panašiai, jie eidavo arti meškų, jie bandydavo elgtis kaip jos ir tapti kažkuria prasme jomis. Tik tai tiek, kad, nu, žinai, man kas iš to? Visiškai suprantama yra noras, tarkim, pažinti kitą gyvūną ir netgi ėjimas arti jo, ar gal netgi radimas kažkokio dvasinio ryšio, bet būtent tas aspektas, kad jis įsirinko pačią pavojingiausią vietą, pamiršdamas savo savisaugos visiškai instinktą, būtent rodo tą aroganciją, tokią, kad tu jau manai, kad tavęs tikrai nepuls. Kai rodo žmogus, kuris pažintų gamtą, ne, suprastų, kad gamta yra žudo, gamta nesitsaskina šitą vietą. Jo, ypač Aliaskui. Jo. Daug čia kartų keitėsi mano norai, kiek aš tų meškų noriu. Tai kiek dabar nori? Vienos mažos ir neagresyvios. Tai panda, nusipirkau. Pliušinės, ne? Va, gal pliušinio. Gal kažkaip su lapė susitarsim, gal neapsimes mešką kažkurios vakarus. Bet ačiū už šitą labai raminančią istoriją. Aš šiaip tamsėjau šitas sezonas, ir nors ir sakom, kad bus geresnį dalykų. Kai sukram išikti žmonės, yra jau ta švelnioji dalis. Atrodo, tu gali vadinti meškų entuziastu,
Bet man labiau jis atrodė kaip garbės ir šlovės entuziastas. Ir toks... visiškai suprantu tokį požiūrį. Analoginis tas... podcasteris, žinai. Identinės vertės jokios, tik tai garbės kažkokios susilaukti. Pačiam svarbu slogu. Bent jau mums nereikia paversti neškų šūdų. Palauk dar. jo. Suprašau. Tai atrodo, kad tas per daug gal pasitikėjimo savim padarė du dalykus. Tai pirmas dalykas buvo, kad visa šitą istoriją padarė apie jį, o ne apie meškas. O antras dalykas, ką ta arogancija padarė, tai, nu, nužudė jį. Ir dvi meškas. Ir draugė, kurios iš vis, jo ten neturėjo būti, jau beveik buvo iš... Taip. Beveik buvo grįžus ir kažkaip, nežinau. Nu, kaip sako, skupus moka du kartus, žinai. Ponas Dūkšta norėjo dėmesio, tai dėmesio ir gavo. Ir amžiams liko Aliaskoje prie meškų, tik tai vat meškų ekskremento pavidalu. Kad tik nespėjo iš ekskrementinti jo tenai. Jis liko suvalgęs. Tai net tas nebuvo. Bet, ką supratau, didžiausias dalykas, tai yra, kad trūksta gal tik tai nykščių jom, nes meškų revoliucija yra tik tai laiko klausimas. Dietlovas viską sudėlė. Bet ačiū, Aivarai. Prieštaringos mintys išgirdus šitą istoriją, už tai, kad iš vienos pusės peikta dėl visko, ką jūs pasakėt, žmogus tiesiog prisidangstydamas šis kažkokio tai mokslų, kažkokio tai niekieno neprašytų poreikių saugot gyvūnus savo aplinkoj, kurie net nėra kažkokiam pavojui, išskyrus patys nuo savęs, vieni nuo kitų, išvarė ten, ale iš kitos pusės tai... Nu, mane tai biskį žavė, kad jisai gyveno ir žuvo savo sąlygom. Ir jis netgi, jeigu tikėt citatom, jisai netgi numatė, kad mirs. Ir vos nesakau, kad aktyviai siekė, ale pagal savo gyvenimo būdą numatė, kokias likimas gali jo laukti. Ir apskritai man yra pavydu žmonių, kurie sugeba išlaikyti savo dėmesį ir susidomėjimą vieną temą 13 metų. Tiesiog... Išsirinko savo, va, nu dabar meškos, va. Nuo šito momento meškos yra mano dalykas ir aš jau meškom užsiimsiu visą gyvenimą. Nu tai šitas yra wow. Ačiū už istoriją. Tai nežinau, ačiū, kad prisijungėt, kad išklausėt. Parašykite komentaruose, kaip jum atrodo. Jo. Ir ar esat turėję panašių susidūrimų su meškom, grizzlys ar kitais panašus tipo gyvūnus, kaip mūsų mylimas Tomas turėjo? Ar turim meškų survivorų? Ar turim, jo, survivorų. Jeigu esat meška ir klausot, parašykite, ar jis yra gaudęs kada nors žmogus į Tomą panašus. Arba žemaitis. Meškas sėdi namuose, klauso podcastą, valas į ginklą. Va, kur jis yra. Į Punską važiuojat. Aš bijau roletą pakelti dabar. Tai ačiū visiems, ačiū, kad palaikote, ačiū, kad vertinate mus gerai, pakankamai greit prisirinkom net naujoje Spotify sistemoje gerų įvertinimų. Stengsime skaityti tenai ir komentarus, kuriuos rašot, nes pasirodo, ten galima rašyti komentarus. Taip. Ačiū, kad palaukėt savaitę. Taip, pasistengsim už visą tai kompensuoti. Būtinai nueikite į Kašneką Lenkiją, Tomas jau yra grįžęs, turėtų būti prisikaupę daug visokiausių. Jau yra ir įrašų, jau visko, tik tai eikit, skaitykite. Facebook'e Kašneką Lenkiją, po Facebook'o mūsų postų apie šitą epizodą rasit tagą, pagal jį tikrai galite rasti, arba pas gerbiamą ir gražai Tomą Marcinkevičių ant Facebook'o. Gražų į barzdotą. Gražų į barzdotą, taip. Dabar man tik pasinį dalyką pasakyti, tai ką man daryti, kai sutiksiu mešką? Daryk, ką nori, Pavlai. Daryk, ką nori. Šiaip jau nebebus prasmės kažką daryti, daryk, ką nori. Tu jau nemaitink meškos. Bet, Pavlai, žinok, kad tu jau esi situacijoje, kur Jesus has taken the wheel already. Ar tu jau kaip jau bus taip? The bear has taken the wheel. Kažkaip kapuera pradedu gintis. Aikti geras kapuera, nugalėt mešką. Ne, aš nenugalėt, aš tiesiog kažkaip kartu pradedam šokti, susiliem, tiesiog kaip viena. Per daug kung fu pandos žiūri, Povilai. Gerai, iki kito karto visiems. Ačiū. Iki. O pabaigai žiemoti pasiruošusios meškos dydžio padėka kiekvienam iš mūsų didžiųjų kontribyrėmėjų. Gigantišką ačiū tariame.
Rasai, Emon Zemon, Juliui M, Tomui, Renata J, Irmantui P, Albinui M, Laurai, Dariušui B, Žiedūnei, Jevai A, Ernestai, Tautvydui, Dovilei V, Augustei L, Sandrai M, Ingai, Simui B, Osvaldui, Gabijai D, Aušrai, Tomui K, Jurgitai Z, Teddy K, Erbraideriui, Aušriniai A, Antemeridija, Mariui V, Nerijui, Lincei, Giedriui N, Robertai, Ernestai, Monikai B, Gabrieliai, Voltaire Punk, Astai, Semui G, Mantui Kul, Mindaugui J, Dan, Simonai, Rimantui L, Rūtai, Andriui, Vaidui Bu, Persivaliui, Mildelė, Justui D, Lina J, Brigitai S, Arnoldui, Marijai T, Nastiušai, Arvidui, Barbalicious, Sauliui S, Arūnui L, Edvinui J, Nešiaip Indrei, Dianai B, Rokui M, Akvilei, Rasai S, Greitai R, Ufonautui, Žygimantui, Jolitai, Vygai, Gretai R, Giedrei, Erikai, Rūtai Paulinai, Tomai, Gabrieliui S, Benui F, Rolandui P, Tadui M, Justinui, Domantui T, Aurimui B, Tru Aurimui, Jovitai M, Eirimei, Ainui A, Dominikui, Mikui, Artūrui L, Evelinai C, Mantvidui B, Kūgiui Mūgiui, Gediminui S, Gin, Dominikai K, Simui N, Eglei V, Justinui K, Kunigundai, Venskūnai T, Auritai, Šarūnui S, Jurijui P, Lina J, Stepan Pri, Štrimaitytei, Arminui V, Donilaitei L, Pauliui G, Meškiui, Mariui Z, Ryteniai, Treigytei, Gabrieliai Eš, Melitai, Marijui Ž, Žygimantui, Jonui G, Justei A, Edvardui G, Mykolui, Editai R, Arūnui, Lukui V, Sauliui, Rūtai, Benui P, Dominikui S, Rasai Z, Darislovui, Astai Eš, Tadzikučiui, Remigijui, Gretai, Eglei S, Audrai, Mikipūrui, Doviliai, Andreliui, Simui D, Mariui, Domukui, Mildai, Vaidui M, Bučinskaitė, Gretai R, Agniai, Akučkaitė, Bickai, Jorindai K, Simui M, Povilui V, Tomui B, Eglei Č, Marijui V, Julijai, Mantui K, Robertui P, Mindaugui V, Pijui V, Pauliui R, Vytautui J, Deimantei, Mantui V, Dėdei Tomui, Alvitai Č, Eimantui Z, Viliui, Skirmantei, Monikai B, Aušriniai A, Kristinai D, Ungurių valdovui, Arnui, Aidai L, Medeinai M, Urtei, Eglei B, Gintai A, Doviliai, Mantui T, Inesai G, Gaudentui B, Agniai, Mykolui V, Dianai Z, Dariui, Linai, Akviliai K, Raimondui Ž, Eitvidui, Inai, Gailiai, Mirandai Z, Justin G, Jeva T, Agniai U, Dariui, Virjau Punk, Dievoje Gurkui, Laimonui V, Petrui M, Liudui U, Redai, Pauliui, Raimondui Kil, Solveigai, Kristei S, Vytautui, Justui P, Almantui, Migliai, Karolinai Eš, Audriui, Kamiliai, Robertui, Marijui N, Robertui R, Vaidotui A, Tomui S, Geruliai, Gyčiui B, Irmantui, Aretui, Silvijai, Rokui J, Soliukiai, Elijui J, Martynui V, Simonui U, Kestui P, Daliai, Tumėniai, Gustei Marijai, Linai G, Aistei V, Arnui J, Vilitai, Rimantei Eš, Rasai S, Deimai H, Donatui, Gabrieliai P, Rekui, Giedriui, Kornelijui, Šiget, Ignui A, Doviliai, Simonui, Rimai, Vikai, Antropikui M, Lukui, Reinoldui, Jevai, Viliui P, Matui E, Gretai B, Misteriui Mindaugui J, Eimantui R, Astai, Ugniai B, Audriniui, Paulinai, Ptišč, Rūtai, Juditai, Tėvo Vamžiui, Evelinai I, Daugelienai, Dariui K, Viliui, Igniukui, Ernestui 473, Juliui A, Kristinai, Gerdai G, Pauliui N, Eglį, Justinai, Ingridai, Andriui, Kristinai, Mindaugui D, Lagaminui, Agnainiui, Indrei, Maiklui Skotui, Viktorijai L, Aistei E, Vytautui, Sandrai K, Austėjai S, Reptilijui, Gvidonešiui, Jevai D, Šliaužytei, Žaka Mama, Sandrai, Karoliui K, Medžiui, Gabrieliui M, Margaritai, Giedrei A, Džiugui, Edvinui V, Thastin, Ponui Joriui Kompostui, Elvinui D, Zabirkai, Editai, Ramintai M,
Charlie from Verdansk, Gvidui B., Šarūnei, Martynui, Justė Pripusti, Kalviui, Samantai, Antanui, Medai Kotrynai, Monikai, Domantui K., Pauliui Lau, Mindaugui, Džiugui K., Donatui L., Vytautui, Artūrui S., Edmundui J., Julijai, Simonai, Monikai Žil, Povilui, Ekvilei J., Vilmai, DJMTV, Pauliui Aš, Jovitai K., Agnietei, Ingridai P., Laidai NKTV, Živiliai Jevai, Gabrieliai, Karoliui P., Eugenijui, Neringai V., Migliai, Gretkai, Riokui, Rokui K., Simonai, Kiprui N., Robertui D., Mindaugui, Evaldui, Astai Skro, Arnoldui, Vnurčikui, Vaidotui, Betonburniai Vagonetei, Jogiliai, Tadui R., Rimai Kats, Donatui, Migliai N., Pisimantui Makštučiui, Markui Gin, Linai, Max Galingumui, Agnei S., Renat, Haliucinui, Gretai Tišk, Brigitai N., Barškalui, Gerdai, Laurinui K., Rapolui, Jevai, Viktorijai Š., Beatričiai J., Ingridai V., Vaidui J., Nykštukų fabrikėliui, Neringai S., Evaldui S., Arūnei, Donatui, Tomui Baranauskui, Birutei P., Birutei, Viktorijai, Eimantui K., Kamiliai, Deimantei, Vytautui P., Deimantei, Laimonui, Egzibau, Dariui, Mariui, Benediktai, Mantusui, Kristinai, Duviliai V., Įdomui, Hulinariai, Justinai S., Sigitai, Bemetrai, Biesdoriui, Donatui, Ugniui Ž., Liniui, Adrijui, Dainorai, Ritai, Julijai S., Duke Silver, Artūrui, Erikui B., Tomui Aš, Mariui Ba, Eglei Tree, Erikai, Giedriui Mantui, Dietlovo meškutėms, Dainiui, Godai, Viktorui Bag, Irmantui, Hagretai, Evelinai Ž., Martinui, Ievai K., Emilijonai, Egidijui U., Mantvidui K., Mantui, Daivai R., Liudai, Dominikui, Vismantai, DJ Music, Pelėdžiukams, Monikai, Ievai P., Arūnei, Neringai, Mildai, Audriui ir Gražviliai. Ačiū, kai žinome, kad jūs su mumis kartu, joks grizlis nebaisus. Iki kitų kartų.